Labadiena, mėly mano Patreono, Facebooko, YouTube'o, Telegramo ir TikToko kanalų žiūrovai. Svarbi informacija. Bebraidydamas vakar po interneto platybės, kad rasti jums įdomių straipsnių apie sveikatą, užsiroviau ant tokio labai liūdno turinio straipsnio British Medical Journal BMJ 2024 m. spalio mėnesio, kurio ir pavadinimas ir esmė yra ta, kad pastarosius 3 metus pagrindinių sveikatos tema rašančių žurnalų recenzentai, per revieweriai gavo iš farmacinių kompanijų daugiau kaip $1 milijardą. Na, be abejo, mąstantį žmogų apima liūdesys, o kogi tikėti. Lietuvos žiniasklaidai be abejo tas nesispindėjo, o tas turėjo atsispindėti breaking news formatu. Žmonės turėjo būti supažindinti. Ir kokias galime iš to pasidaryti išvadas? Kad tie, kurie tos covidinės isterijos metu nepasidavė tą isteriją, tie, kurie kėlė klausimus, jūs, mėlieji, buvote teisūs. Nes, kaip matote, tokie medicinos mokslo gigantai ir tai yra perkami. Ten, reiškia, yra tokie žurnalai. British Medical Journal, pagarba jiems, kad jie savikritiškai tai parašė, Lancetas, JAMA ir New England Journal of Medicine. Tai yra patys kiečiausi reitingo viršūnė esantys žurnalai. Na, labai stebėtinas faktas, nes tai yra amerikiečių žurnalai. Per revieweriai be abejo yra žvaigždės, yra visi milijonieriai. Ten pradedantysis gydytojas pradeda per metus uždirbti nuo $200,000. Ir dar jiems reikia kažkam tai parsiduoti. Tai vat, kaip matot, įrodymais grįsta medicina, kurios kursai dėstomi ir universitetuose, ji yra labai skista. Tai yra eurais grįsta medicina, o ne įrodymais grįsta medicina. Ir aš siūlyčiau netgi savo ginklo broliam, dėstytojam, Lietuvos sveikatos mokslo universiteto buvusiems, paimti šitą pavyzdį. Jūs studentams tai pasakę ir parodę, jūs nesudaužysite jiems daug iliuzijų. Jūs tiesiog supažinsit juos su realybė. Realybė kartais būna rūsti ir nemaloni. Jau geriau tegul jie žino tiesą. Ir ką dabar daryti? Kur rasti tą tiesą? Mėly Lietuvos žmonės, domėkitės, lavėkite, užduokit klausimus, abejokite. Abejonė yra protingo žmogaus bruožas, cituoju docentą Jocių, urologą. Gal dar gyvas žmogus, paskutinį kartą mačiau šalia savo tėvo 3 ligoninėje lovelėje. Ir raskite autoritetus, kurie jūsų akiai žiūrint kalba tiesą, kuriais jūs pasitikite. Be abejo, tiesus žodis yra blokuojamas, jis yra nenaudingas daugam. Jeigu žmogų blokuoja Facebook'e, raskite YouTube'e, blokuoja YouTube'e, raskite Patreon'e. Žodžiu, tikrai įmanoma. Mėly kolegos gydytojai, ką jums daryt? Nuoširdus mano patarimas, pasitikėkite savim. Pasitikėkite savo intuiciją, pasitikėkite savo patirtim, pasitikėkite pacientų intuiciją. Ne kartą buvo mano gyvenime taip, kad moteris sako, aš nepagimdysiu. Aš sakau, ne, jūs pagimdysite, tralimpapam, tralelele, čia labai naudingas yra vaginalinis gimdymas. Ir vis tiek nepagimdydavot. Labai daug taip yra buvę. Pasitikėkite. Žmogus nuojauta yra svarbi. Mes anaiptol ne viską gyvenime žinome. Na, štai atsiprašau, nusičiaudėsiu. Tai vat. Na ir vertinkime, mėly kolegos, labiau tą žmogų, kuris užnešiotą pižamą, užnešiotų chalatų. Seneliukas laksto po skyrių. Aš irgi senas žmogus, man šiandien sukanka 56 metai. Kuris čiupinėja žmonės, ką jisai pasakys apie tą situacijas, o ne koks nors Haris Poteris atvažiavęs su auksiniais rėmeliais ir iš tribūnos pezantis mums kažką labai svarbaus. Ir mes labai greitai, ypatingai jeigu anglų kalba, persirentram prie to Hario Poterio algoritmų.
Kaip matot, ne visi algoritmai yra tiesa. Daugelis algoritmų yra euriniai. Lietuva žiniasklaida be abejo yra absoliučiai degradavusi net medicinos klausimais ir gaila, kad taip yra. Ir aš suprantu, tunelinio matymo žmonės yra labai agresyvūs. Prisiminkite, kai būdavo puolami ir mano kolegos, ir ne kolegos, kurie išdrįsdavo per tą feikinę pandemiją pasakyti tiesą. Taip, kaip jie buvo blokuojami, kaip jos fact-checkindavo. Tarp kitko, šito 24 metų spalio straipsnio pagrindu, aš įkelsiu jums nuorodą, tik tai iš karto viso netidarys, reikės prisiregistruoti, jeigu jūs nesate prenumeratorius BMG. Robertas Kennedys jaunesnysis, kuris nemėto žodžių vėjais, jisai pasakė prieš 2 savaitės frazę, kad jeigu aš sužinosiu, kad medicinos mokslo žmonės sąmoningai klaidino visuomenę arba sąmoningai blokavo teisingą nuomonę, aš juos bausiu, kad tai ir būtų prestižinio žurnalo vyriausias redaktorius. Man atrodo, kad jis turėjo omeny būtent šitą BMG publikaciją. Taip pat užvakar Markas Zuckerbergas pasakė, kad pagaliau Facebook'e nebus fact-checkerių, nes jie prie išvados, kad pandemijos metu fact-checkingas buvo politiškai angažuotas. Tai bent naujiena. Tai Lietuva be abejo yra pakraščio valstybė su didžiulė inercija. Pas mus paėmė valdžią savo rankas nelabai nesavarankiški žmonės ir labai pikti ant mūsų tautos žmonės. Ir mes gyvenam tokių atvirkščių vertybių laikais, kada žmogui sunku susigaudyti. Jisai, kaip čia dabar yra, lietuvių kalba jau nevertybė, mūsų vėliava nevertybė, tas kūdikėlis ir jo mama ir tėvelis yra nevertybė. Vertybė yra kažkokie ten nukvakę gėjai Albinas ir Vitalijus ir jų meilė. Kaip gražu, Albino ir Vitalijaus meilė. Palaukit, tai yra taip romantiškai, man gumulas gerklė, aš to pravirksiu, susivaldžiau. Tai Lietuvos interesai valstybiniu mastu irgi nėra vertybė. Vertybė yra kitų valstybių interesai. Žmogui sunku susigaudyti. Žodžiu, mėlėjai, nepraraskite vilties. Kaip matot, pasaulis persiauna kedus. Artėja oranžinio Donaldo era. Duok Dieve, kad ten jo nenušautų tie pusdurniai demokratų psichopatai. Ir tikrai ateina lengvesni laikai mums visiems. Tiems, kurie drįstant turėti kritinį mąstymą. O kad šitą savo dalį baigiau, o kad neapkrauti jūsų menkaverčiais video, paanonsuosiu, kad rytoj įdėsiu savo Patreoną 2 dalį apie vitaminą D ir tai bus refleksija į vakarykštį Lietuvos ryto straipsnį, kuriame be jokios atsakomybės, net nėra straipsnio autoriaus, yra reklamuojamas pavojingas medikamentų junginys, su visiškai tokia abejotina informacija. Jau žinote, jau geriau skaitykite Delfi, ten daktaro Morozovo patarimus. Keista, kad daktaras Morozovas dar nepasikeitė pavardė į daktaras Šaltekšnis. Nes daktarė, jūs tarp kitko įdomiai rašot. Jūs užmušt gali kokį nors vienos partijos fanatikai. Taigi, mėlieji, paliūdėkime dėl medicinos mokslo tokio, sakykime, sutaršymo. Tai yra skaudi diena visiems ir gydytojams, ir visiems su medicina susijusiems žmonėms, veterinarinė medicina, odontologija, farmacija, visuomenės sveikata, nes tu supranti, kad tu gali pasitikėti tik savim. Iki.